Ir štai vat Mekas pasakė tokius žodžius, kad Čiurlionis tai yra dievas, jo negalima liesti, niekas niekada neprilyks Čiurlioniui, todėl neverta net stengtis, netapykite, net nepradėkite tapyti. Ar Mekas čia juokavo, čia yra klausimas, bet aš manau, kad Mekas pasakė ganėtinai rimtai. Mekas labai gerai suprato, kas čia su Čiurlioniu vyko ir ko Čiurlionis yra unikalus. Lietuva paprasčiausiai buvo nepasiruošusi priimti Čiurlionio genijų, nes Lietuva kilo iš kaimo, kaimas nebuvo išsilavinęs ir net mūsų inteligentai nelabai tą Čiurlionį suvokė. Tai ta prasme Čiurlioniui nepasisekė. Ir atrodo, kaip ir nieko daugiau nesimato. Bet čia yra viena tokia detalė, kuri yra tokia svarbi, kad jinai net civilizacija iš tikrųjų, sumenkina civilizaciją. Ir tikrai iškelia klausimą, ar civilizacija galbūt eina teisingu keliu. Nes iš tame paveiksle reikia pamatyti va tenai va plaukiančius šiuolaikinius garlaivius. Ir jeigu tu juos pamatai, matote, ten plaukia. Bet yra tokia menkysta. Va ten jūsų internetas. O, pamačiau, nu ja, tai geras. Atsugalvojo puzlę, supranti? Reiškia, nu jo, Čiurlionis geras, jis tokių puzlių prisigalvoja, reiškia, ir tada mes čia galime žaisti tokius žaidimus. Atspėk, kas nutapyta. Bet klausimas yra kitas. O kodėl taip keistai nutapyta? Va čia yra kablys. Tos pušys gali, reiškia, tu gali, reiškia, tos valdovus tapyti, kurie vat neša tą saulutę kaip Lietuva. Bet pušys gali būti ir čia. Ir, nežinau, bent aš naivuolis tikiu, kad jeigu tu matai, kad šita pušis yra karalienė, šansų pamatyti, kad tavo moteris yra karalienė, daugiau. Va daugiau. Nes tu tą matai subtiliai.